mes pradedam tiesioginę transliaciją iš Utenos. BCP LKL pirmenybės Utenos Juventus, Alytaus Vintek Dzūkija. Trečiasis komandų tarpusavio mačas šiame sezone. 12% tikimybė laimėti. Rungtynės namuose Vytautas Šulskis pro galinę liniją labai lengvai prasibrauna taškai. Dar kartelį prieš Gytį Radzevičių. Ir štai čia yra Alytaus Dzūkijos siautuliukas, tarsi rodo, pasitraukit man. Čiansi Kolinsas. Ir atspėjo jo sumanimą. Kraufordas skuba į priekį, jo taškai. Reikia kalbėti apie tai, kad ganėtinai prastą sezoną žaidžia Gediminas Žalalis. Čia dar 3 taškai. Labai greitai gali ištirpti Juventus distanciją. Oi, koks Kraufordo perdavimas irgi dar motorumtinės atlieka. Egidijus Dimša iš toli pataiko. Egidijus Dimša, na, snaiperis. Kol kas taškų nerenka tolimais metimais, bet pataiko iš 2 taškų zonos, o Kraufordas legionieriai mesdami iš toli. Radičevičius, dar vienas jo tolimas metimas ir šį kartą pataiko, nors kaip ir prieš tai minėjau, šiaip tolimus tolimi metimai krenta pagankamai neblogai, 5 iš 12. Ir Skučas. O čia Žygimantas Skučas. Reikia pripažinti, kad Juventus toli gražu nežyba, toli gražu. Ir galima tik įsivaizduoti, kas laukia Dzūkijos su tokiu žaidimu, jeigu... Dabar Danisevičius, oi, sudėtingas jo reidas, vėliau atmesti bando kamuolį ir klysta. Mažylis išsitvarkė Dzūkijos. Ne taip ir paprasta pargriau tokių lengvų judesių giliu. Juciuką perima kamuolį Radičevičius. Na ir kelintą ataką iš eilės bando žaisti identiškai Sinter Dzūkija. Kolinsas nieko nelaukęs iš toli ir pataiko savo antrą tolimą metimą iš eilės. Bus pameta kamuolį trumpam. Radzevičius iš toli. Netaikliai. Na čia nuskilo, kad nepataikė Gytis Radzevičius. Gerą progą turėjęs. Norbertas Giga jautėsi komfortiškai. O štai čia aikštelėje pasirodė ir legionierius iš Turkijos. Kemalis Džanbolatas. Tikrai penketa. Klaipėdos Neptūnas dabar yra 5 pozicijoje. Na, Utenos komanda. Čia Giga iš viršaus ir švenčia jis. Jei pasdėvau. Geras perdimo Žalaliui. 2+1. Taškai su pažanga, taip. Ir dabar Žygimantas Skučas. Palėje pagal taškus. Kraufordą po 15 pelnė bus. Šulskis perima kamuolį iš dievo. Ir pelno taškus greitame puolime. Juventus. Panašu. Kolinsas praranda kamuolį, Kraufordas ten gerai. Na, čia gali būti showtime ir Norbertas Giga. Grūda, kam nepavyksta atsakyti rezultatyvę ataką. 84-71.